Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Šeštosios savaitės 7bet NKL epizodų dešimtukas. Klaipėdietis įžaidėjas Kristupas Leščiauskas serviruoja perdaimą įkirtusiam puolėjui Kristupui Grybui, kuris tvirtai grūda kamuolį dviem rankom. Uostamiesčio ekipa laimi Žalgirio treniruočių centre. Telšių puolėjas Deividas Rasys apsuka galvą Karoliui Brusokui ir matydamas laisvą koridorių grakščiai deda iš viršaus. Telšiškiai nugali namuose. Vilniečiams pick'n'rollo pamokų duoda delikateso tandemas Darijonas Rekliai ir Martynas Tamulevičius, kuris drebina varžovų lanką. Joniškio ekipa literaliai nupūsta sostinėje. Delikateso įžaidėjas Lukas Kazlauskas pastato ant pačiūžų Karolį Guščiką. Delikatesas namuose nusileidžia palangiškiams. Veteranas Marius Runkauskas išmeta perdaimą virš Mindaugo Lukauskio galvos, o Robertui Subotkevičiui užbaigti tokias atakas vienas malonumas. Olimpas laimi namuose. Įžaidėjo Manto Laurenčiko netaiklų prasiveržimą su trečio kėlinio sirena taiso debiutinį sezoną žaidžiantis Nedas Raupelis. Žalgiriečiai triumfuoja Šilutėje. Olimpo vidurio puolėjas Karolis Guščikas kala rimtą stogą puolėjui Ignui Juškevičiui. Olimpas Palangos arenoje susitvarko su Jurbarko ekipa. Delikateso gynėjas Darijonas Rekliai kiša perdaimą per Pauliaus Kazlausko klyną Nojui Jankūnui, o šis paduoda kamuolį Viliui Akučkai, kuris užsibaigia iš po krepšio. Delikatesas namuose nusileidžia Olimpui. Į orą pakilęs Šilutės įžaidėjas Brysonas Etenį su mėsom deda per tris žalgiriečius. Šilutiškiai pralaimi namuose. Po Vytauto Pliaugos minutės pertraukėlės iš šoninės linijos Dovydas Buika pakabina kamuolį Dovydui Butkai, kuris per pusantros sekundės išplėšė pergalę. Kauniečiai laimi Žalgirio treniruočių centre. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Džiaugsmas? Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienos maližiaus svajonė. Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienas maližiaus svajonė. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go, sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi.
bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Džiaugsmas? Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienos smaližiaus svajonė. Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienos smaližiaus svajonė. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet – lažybos. Seven bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šeštosios savaitės 7bet NKL epizodų dešimtukas. Klaipėdietis įžaidėjas Kristupas Leščiauskas serviruoja perdaimą į kirtusiam polėjui Kristupui Grybui, kuris tvirtai grūda kamuolį dviem rankom. Uostamiesčio ekipa laimi Žalgirio treniruočių centre. Telšių polėjas Deividas Rasys apsuka galvą Karoliui Brusokui ir matydamas laisvą koridorių grakščiai deda iš viršaus. Telšiškiai
nugali namuose. Vilniečiams pick and roll'o pamokų duoda delikateso tandemas Darijonas Rekliai ir Martynas Tamulevičius, kuris drebina varžovų lanką. Joniškio ekipa literaliai nupūsta sostinėje. Delikateso įžaidėjas Lukas Kazlauskas pastato ant pačių žukaro lygušiką. Delikatesas namuose nusileidžia palangiškiams. Veteranas Marius Runkauskas išmeta perdaimą virš Mindaugo Lukauskio galvos, o Robertui Subotkevičiui užbaigti tokias atakas vienas malonumas. Olimpas laimi namuose. Įžaidėjo Manto Laurenčiko netaiklų prasiveržimą su trečio kėlinio sirena taiso debiutinį sezoną žaidžiantis Nedas Raupelis. Žalgiriečiai triumfuoja Šilutėje. Olimpo vidurio polėjas Karolis Guščikas kala rimtą stogą polėjui Ignui Juškevičiui. Olimpas Palangos arenoje susitvarko su Jurbarko ekipa. Delikateso gynėjas Darijonas Rekliai kiša perdaimą per Pauliaus Kazlausko klyną Nojui Jankūnui, o šis paduoda kamuolį Viliui Akučkai, kuris užsibaigia iš po krepšio. Delikatesas namuose nusileidžia Olimpui. Į orą pakilęs Šilutės įžaidėjas Brysonas Etenį su mėsom deda per tris žalgiriečius. Šilutiškiai pralaimi namuose. Po Vytauto Pliaugos minutės pertraukėlės iš šoninės linijos Dovydas Buika pakabina kamuolį Dovydui Butkai, kuris per pusantros sekundės išplėšė pergalę. Kauniečiai laimi Žalgirio treniruočių centre. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Džiaugsmas? Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienas smaližiaus svajonė. Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienas smaližiaus svajonė. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sporto arena ir didžiulė šventė atkeliauja į šį Žemaitijos miestą nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvertas. Keturios stipriausios komandos, kurios buvo keturios priekyje po sezono, sugebėjo įveikti savo ketvirtfinalius ir viskas. Tai yra pusfinalio startas. Žalgirio dublerių komanda pirmoji bus su kamuoliu rankose. Razutis greitavime polime 3 taškai. Telšių arena triumfuoja. Nugara žaidžia jis Belevičius iš toli. Pataiko Paulius Belevičius ir atrado tą vedlį, kurio visą rungtynes taip ieškojo. Marijampoliečiai čia minutės per pradėlę. Kavetskis iki galo jo, tai kažkui iš pokrepšio. Pasitolio pametimo ir siunčia jį į krepšį. Vinčiai, siema du taškus, niekas čia dar nėra baigta. Žinau, ketvertas, Artūras Jomantas, 3 taškai. Tai Kakutevičia, 2 plus 1, nes parazitis. Tai ir yra ta jų stiprybė šį sezoną, na, ne veltui
tritaškio pergalių serija prieš įvairias komandas. Tritaškis iš 12 ir 14 taškas. Dabar Žalgirio atsakymas. Šaltą protą demonstruoja ketvirtajame ketvirtyje Lelevičius. 14 sekundžių lieka iki rungtynių pabaigos. Čia blokuojamas yra Karolio Bakušio metimas. Saitės iš toli, dešinė ranka ir viskas. Žalgirio dubleriai triumfuoja tačiau arenoje. O 15 metų pertraukos. Kauno Žalgiris nukeliavo kelią. Kai pradėjo spalio šeštąją, pradėjo pergalę ir užbaigė pergalę. Devintoji pergalė poilioj ir pati svarbiausia per eilę metų. Per eilę metų beveik 200 dienų trukė sezonas baigėsi su fantastiniu finalu. Čia nuostabus Žalgirio džiaugsmas, nėra kam pridurti, patys viską matėm, turėjo tiek Lelevičių, turėjo tiek Grybą šiandieną. Galime pasigrožėti ir triumfo akimirkomis. Na čia kova ir pasiekusi maksimumą. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelik ant atsarginių suolelio. Ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven Bet – lažybos. Seven Bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Džiaugsmas? Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienas smaližiaus svajonė. Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienas smaližiaus svajonė. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelik ant atsarginių suolelio. Ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 val. Tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams.
kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Yeah.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Džiaugsmas? Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienas smaližiaus svajonė. Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienas smaližiaus svajonė. 7 bet lažybos. 7 bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Thank you.
džiaugsmas? Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvieno smaližiaus svajonė. Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvieno smaližiaus svajonė. 7 bet lažybos. 7 bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Thank you.
Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Su jumis penktos savaitės gražiausios detalės šokdinas Teka Deividas Kumelis. Palangos gynyboje stulbinantis greitis varžovas stogus stabdo Tautvydas Baltrušaitis. Pirma gera gynyba, tada lengvas puolimas. Devino Hutchinsono griežtas dėjimas. Tokį 2-2 gal į vadovėlį rašom, ką jūs leliukas krauna su pražanga. Skylė gynyboj pragrėžus į cugraštų, varžovai tik akim palydėjo Ernestą Jaškų. Juokauji, jei galvoji, kad nepastebėtas atsėlinai. Arvydas Šikšnius Kretinga linkėjimai. Duetas kaip katamaranas, dviejų denių kateris, čia Adžarė Sani ir Džestinas Takeris. Klaipėdojam iš arti pažįstamas krepšys, uostamėsi skrajoja Matas Repšys. Tarsi dežavų matytas šitas atvejis dar sykį Adžarė Sani ir Džestinas Takeris. Šią savaitę pirmus taškus pelnės LKL'e, jis dovanoja mums ir paskutinę pokalbio detalę. Šypsokitės dažniau, žibėkite kaip auksas ir kilkite į orą kaip Kristupas Leščiauskas. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant Gintaro baldų tilps visi.
Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams.